Top Sport - pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport - kazino lošimo automatai. Top Sport - ruletė. Top Sport - stalo lošimai. Top Sport - lažybos. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Oh, hey, didn't see you there. You're about to watch another great episode of Žalgiris On Air podcast. But first, we have a quick message from our friends at NordVPN. Look, we know the internet's full of all kinds of threats, and with NordVPN, it can help protect you and your device whenever you're using it, let's say, you know, traveling, in the airport, at hotels, even at cafes. And sometimes it's very hard to access any of your home content, but with NordVPN, you can change all of that with a snap of your fingers. Already interested? You can go get your NordVPN has special deals for all Žalgiris fans already in the comment section. Still here? Go and watch that Žalgiris On Air podcast. Sveiki, mėlyjei Žalgiris On Air podcasto žiūrovai bei klausytojai. Nesvarau, ką darytumėt su mūsų podcastu. Metas dar kartą susėsti vienam pokalbiui. Ir šį kartą mūsų studijoje po pertraukėlės svečiuojasi žmogus, kuris čia buvo prieš gerus dvejus metus. Netgi šiek tiek daugiau, ar ne, Tomai? Taip. Tai metas atgamint viską, apie ką dar nesame apkalbėję. Ir ponios ir ponai, Tomas Dimša. Sveikas, Tomai. Sveiki. Turim apie tikrai daug ką pakalbėti. Įdomus sezonas, įdomus ir tavo vaidmuo Kauno Žalgiryje sugrįžus po pertraukos būtent į komandą. Bet prieš tai mes turime labai reikalingų ir šventų pareigų, kurias turime atlikti. Turime partnerių, kurie ir padeda komandai, kurie ir pristato mūsų šią Žalgiris On Air Insider ir Insider kartu, nes antroji dalis šios tinklalaidės yra skirta insideriams tinklalaidė. Ir viską, ką jūs matote ant stalo, yra mūsų bičiuliai, mūsų partneriai, gintarinė vaisnė. Jeigu peršalote, jeigu reikia papildų ir būti stipresniam, sveikesniam, būtinai užsukite į gintarinę vaisnę, galite naudotis ir internetinę parduotuvę ir ten rasti visą, ko jums reikia. Taip pat turime ir mūsų bičiulių Vilkiškių pieninės produkcijos, mažiau cukraus, less sugar produkcija, sūreliai, jogurtai, žodžiu, valgykit ir būkit sveiki. Ir aišku, prie mūsų jungiasi ir partneriai iš Autojutos, jie sako, mes padovanosim geriausio klausimo autoriui, o klausti gali insideriai, va tokių va prizų, gertuvė ir kepurėlė. Tomai, jeigu nesunku, uždėkim parašiuką, padarykim šitą dovanėlę dar geresnę. Ir aišku, Žalgiris Shop taip pat pristato geriausio klausimo autorių. Taigi, geriausio klausimo autorių šiandien bus apipiltas dovanomis, o antrą šio podcasto dalį būtent ir galite rasti jau dabar Žalgiris Insider platformoje ir Tomas atsakys į mūsų insiderių klausimus. Štai, gražus parašas, labai dailus, su numeriu, viskas tvarkoj. Ir kepurėlė tegu būna kaip įrodymas, kad tikrai prizas geras atiteks vienam iš jūsų mėlėjai. Tomai, teko vakar tau su komando pabuvot filme per Rauz Namajūnas. Užsikrovai motivacijos? Užsikrovau, net nesitikėjau, kad tiek, bet tikrai užsikrovau ir nustebino. Nesu, kaip pasakyti, didelis fanas UFC, bet kiek tiesiog skaitydavo tas naujienas, kažkiek sekdavau, tikrai nežiūrėdavo, bet skaitydavo, net nežinau, kad tiek yra pasiekus pergalių, tai tikrai nustebino ir labai patiko filmą. Man irgi iš tikrųjų patiko, net tokių tikrai buvo keletą labai jautrių vietų, kur aš galvoju, fuck, kiek tam žmogui teko iškęs, bet kiek jis pasiekė, nepaisant to visko. O tavo karjeroje, esi turėjęs trenerį, kuris vanaudodavo tokias priemonės, tarkim, motivuojančius klipukus, filmus, ar gal kalbas ugningas keldavo rūbinėse, ar tavo karjeroje yra buvęs toks treneris, kuris, tarkim, po sunkesnio etapo bandydavo kažkaip įkvėpti komandą? Manau, kiekvienoj komandoj, kurioje žaidžiau kažkokiam sezono etape, kur kažko trūdavo, gal tiesiog reikdavo ekstra motivacijos prieš kažkokias svarbesnės varžybas, sukurdavo kažkokį video, kažkokį pažiūrėti, bet daugiau iš savo geriausių ten momentų komandos varžybų, nebūtinai ten kažkoks filmas. Tai pas kitus trenerius tai būdavo ir tų kalbų, bet daugiau kažko tokio ypatingo ne. Mhm, tai kažkokie tokie paprastesni klipukai ir tokios kalbos, kur bandant užvesti, ar ne? Taip. Nes aš pamenu, nu, iš Lietuvos krepšinio, tai ką žinau, kad Kęstutis Kemzūra per tą 2010 metų čempionatą, čia jau niekam nepaslaptis iki šiol sklando legendos, kad ten rodydavo filmus apie tuos 300 spartiečių kovojus ir taip toliau. Tai iki tokio lygio tavo karjeroje nėra buvęs specialistas. Ne, dar filmo neteko žiūrėti, bet tikiuosi dar kada nors teks, nes nesu prieš, smagu kartais tikrai tą pamatyti, užsimotyvuoji. Ir sakau, laikas parodys, pamatysim, ar dar teks susidurs su tuo.
Tomai, norėčiau su tavim pakalbėti nuo praėjusio podcast'o, nušokti nuo tos vietos, kur mes baigėme ten tame podcast'e, dar su kolega Kipru jūs kalbėjote apie tavo karjerą, nuo pat ankstyvų dienų iki ateimo į Kauno Žalgirį 20 metų vasarą, turime dar tokį etapą, kurį reikėtų aptarti, bet dabar apie būtent šitą etapą, patekot į šiokią tokią duobę pralaimėjimų, yra tos nesėkmių ruožas, bet yra tam objektyvas priežastys. Ko dabar labiausiai komandai reikėjo? Ar pailsėti, šiek tiek nuo to krepšinio turėti laisvesnių dienų, nes ir grafikas buvo sunkus, ar nežinau, ar čia kažkokie kiti dalykai, kai reikia į galvą sieiti treneriams žaidėjų, kad truputėlį nuramint komandą. Kaip tu galvoji? Nežinau, iš trenerių pusės, kaip sako, reikėjo ir tų kažkiek laisvų dienų, ir tų treniruočių reikėjo, ir galvas išsilaisinti, arba reikina nueiti, pamatyti, užsimotyvuoti, gal atrodo visko reikėjo. Bet iš kitos pusės atrodo, tą, ką žaisdavom, tiesiog sustojom žaisti. Tai iš kitos pusės tiesiog savo galvose tą kažkaip reikia pakeisti ir su kitu tuo nusiteikimu mentalitetu eiti į tas varžybas. Tai be abejo, tos keletą dienų laisvų, keletą gerų treniruočių, neturim kelionių dabar Eurolygos, esam namie, tai tikiuosi, kad padėjo. Per treniruotės vėl visi sunkiai dirbo, manau, grįžom prie to, kur buvom kažkiek atitrūkę. Ir manau rytoj penktadienį kilisim į tą kovą, kurioje buvom iki tol, iki tos dobelės. Tai vėlgi viskas mūsų rankose, nežinau, manau, kad tos sakau, keletą laisvų, keletą gerų treniruočių, manau, visi turi sugrįžti į savas vėžes. Aš įsivaizduoju, jūs tokio jaunojo, ambicingo, energingo komandėlį ir tos treniruotės kartais būna tokio lygio, kai atrodo išsikapoja, išsidaužai ir tada jau rungtynės net nebebaisos, ar ne? Kaip tau pačiam treniruotės už šio sezono Žalgirio sudėtimu? Tai va, manau, mes ir kažkiek ant to užmygom iš kelių, nes galvom, ai, gal šitą treniruotę kažkaip gal kokie 80% varžybose vis tiek 100 sužaisim, tai manau, tas pasikeitė mūsų toks mentalitetas kažkiek ir manau, dabar per paskutinės keletą dienų grįžom į tą, kad reikia kapotis, reikia daužytis ir su tuo pačiu įeisim į varžybą. Čia gerą mintį pasakė. Iš tikrųjų, kai nesi aukščiausio kalibro komanda, kaip pavyzdžiui, NHL FS su Klaiburnais, Larkinais ir Micičiais, ar ne, kartais turi prisiminti, kad viskas, kas tau sukūrė tas pergalės, atėjo labai sunkių darbų, ar ne, ir kiekviena detalė gali būti labai svarbi. Tai ar po tų pergalių serijų, kurių buvo tikrai labai gražių šitam sezone, pasijausdavo kartais, kad velnės, kartais mum ir sekasi aikšteliai, kartais ne iš to kovingumo ateina kai kurie dalykai. Taip, kiti gali gal sakyti, kad sekasi, bet tie, kas mato, tiek treneriai, tiek patys žaidėjai, kaip mes dirbam nuo sezono pradžios, tai vėlgi sėkmė ateina tiems, kas sunkiai dirba. Ir sakau, atrodo, kažkur užmėgom gal ant to kažkiek. Ir dabar bandysim, sakau, grįžti tą kelią. Tai... Gerai, pasižiūrėsim ir aišku visi to linki. Grįžkim į tą 20 metų vasarą. Pasaulis dar gyveno koronaviruso pandemiją. Tu didi parašant sutarties su Kauno Žalgiriu. Grįžti po labai ilgos pertraukos ir iš tikrųjų tas sugrįžimas yra unikalus, nes aš bandžiau galvoju atgamint, kiek yra tų Žalgirio sistemos, dublerių sistemos žaidėjų, kurie debiutuoja Žalgirį, bent jau trumpai, tada kažkur išvyksta ir tada grįžta į Kauno Žalgirį. Na, ta tokios sėkmės istorijos, tai pagalvoju apie Marių Grigonį, Laurynas Birutis, irgi yra praėjęs kopas, išėjęs į Žalgirį, grįžęs į Žalgirį ir tu. Dabar aš bandau labai greit sugalvoti, kažkas į galvą papildomo dar neateina. Na, nežinau, gal kažkas atsigamins, bet iš esmės, kai padėjai tą parašant sutarties su Kauno Žalgiriu 20 metų vasarą, ar tikėjaisi, kad tas sugrįžimas kažkada tavo karjeroje įvyks į Kauno Žalgirį? Be abejo, visą laiką. Vėlgi, esu iš Kauno ir tas noras visada buvo. Bet buvo jau tokių situacijų, kai žaidi ne aukščiausio, kaip pasakyti, nenoriu nieko sumenkinti, bet vis tiek žaidi ne aukščiausio lygio komandose. Ir galvoju, kad žiauriai toli iki to. Bet, nežinau, dirbi, stengiasi, bandai rodyti kažką, kilti po biškelį ir, sakau, tas noras visą laiką buvo ir džiugu, kad pavyko tai pasiekti. O sakau, buvo ir tokių momentų, kad galvoju, kad, sakau, žiauriai toli. Atrodo, kad jau nebepavyks niekad užsikabinti. Tai džiaugiuosi, kad nepalūžau ir kad esu dabar, kur esu.
Bet labai objektyviai žiūrint į tavo karjerą, na, kad ir po Kauno Žalgirio, tu iškentėjai daug traumų. Daug traumų, atrodo, įsibėgėjai kokiam nors sezone, nutinka trauma, tada atrodo vėl iš naujo turi pradėti, įsivaizduoja tokie dalykai ir psichologiškai sutvirtina, ar ne? Nes žinai, kad, na, okei, turiu dar papildomai daugiau dirbti, nes tai ne nuo manęs priklauso, kad aš staiga mažiau minučių gavau po traumos, kai dar reikia atsigauti. Tai be abejo, tai sakau, esi momente tokiam, kad tu arba dar bandai užsikabinti, arba eini dirbti kažkokį darbą, nes tu, nu, tu galvoji, ką gyvenime nori daryti ir kai aš pagalvoju apie save, ką aš dabar veikčiau, jei ne krepšinis, tai turbūt pražūčiau, nežinau. Mhm. Ta prasme, taip, eičiau kažką dirbti, daryti, bet man labai sunku tas būtų, tai dėl to kiekvieną dieną kabindausi po tų traumų ir po bet kokių sunkesnių momentų, kad grįžti tą lygį, kad kuo ilgiau žaisti, kad žaisi sėkmingai, kad kuo ilgiau. Tai visada tas noras buvo. Mhm. Atvykai į Kauno Žalgirį, grįžkim jau prie to etapo, ties kurio ir baigiam su tavim Kipras per tą pirmą tinklaladę, atvykai į komandą, kurios vaira tuo metu perėmė iš Šarūno Jasikevičius Martinas Šileris. Tu sutartį dar pasirašy prie Šarūno Jasikevičius, ar ne? Aš kiek gerai pamenu. Taip. Tai tavo mintis buvo, kad tu žaisti Jasikevičius treniruojamoje komandoje, ar ne? Ar nebuvo tokio plano, nes tuo metu gal jau ir sklandė gandai, kad Šaras gali išeiti? Nežinau, tai tas su Šaru kiekvienais metais sklandė gandai, kad vasarą išeis, bet gavos taip, kaip gavosi, atrodė, kad būsim su Šaru, bet viskas apsivertė. Mhm. Bet tu su Šaru pokalbė kažkokio neturėjai, ar ne, kaip jis, pavyzdžiui, tave įsivaizduotų komandoj, ko iš tavęs tikėtųsi, dar tokio nebuvo kontakto? Ne, tai vis tiek labiau per agentus, per Paulių kalbėjom, nuo ko pradėsim, nuo ko viskas prasidės nuo LKL, kad turėsi ten kažką įrodyti, kad gautum kažkokias minutės ir taip toliau. Bet tiesiog su Šaru nebuvo pokalbė. Žinai, aš tuo metu irgi, manau, tuo metu buvau išėjęs iš Kauno Žalgirio kelių metų etapui, aš tos visos situacijos nežinau, tad tiesiog tiesiai šviesiai ir paklausiu. Martinas Šileris tave bandė iki sezoninėse rungtynėse, bandė tave į tą pačią poziciją su Stevu Vasturė, kiek aš gerai pamenu, ar ne? Ir taip kažkaip gavos, kad labai greitai tiesiog nuspręsta buvo tave paskolinti kitai komandai. Ar tu jau teit tuo metu, kad negavai didesnio šanso įrodyti save ir pabandyti užsikabinti pagrindiniai sudėtėjai? Nu, čia vėlgi, kaip ir Šaras sakė, nebuvau vadinas, nebuvau vertas. Tai... Bet tu kaip pats jautėsi, nes tai yra ir tavo... Ne, nu, kaip ir aš pats jaučiausi, kaip ir, manau, didžioji dalis ir žaidėjų ir aplinkinių žmonių jautės, kad gal kažkiek yra neteisinga, bet vėlgi, sakau, aš nelaikau kažkokio pykčio didelio, nes atėjo treneris ir jis sprendžia, kas noriu, kad būtų komandai ir to momento aš netinku, tai... Viskas ok. Tiesiog buvo gal kažkiek negražu, kad aš trenerio klausiu pasakyti tiesiai šviesiai, jeigu manęs nereikia, nėra problemų. Tiesiog išsigryninkime, ne? Išsigryninkime, aš saugęs žmogus, važiuoju kitur žaidžiu. O treneris vis tiek tu vengdavo tų atsakymų, nenorėdavo duoti, kažkaip per aplinkų viską sakydavo. Tai dėl to buvo kažkiek pikta, bet sakau, ateina bet koks treneris, bet kokia komanda ir jisai renkasi žaidėjus, kokiu jis nori komandų ir normalu, kad vienam vieni tinka, kitam kiti tinka. Tai sakau, tiesiog būtų pasakęs, kad sorry, aš matau kitą ir ok, žinai, važiuoju kažkur ir žaidžiu. Mhm. Tai tada aš suprantu, aišku, nutiko tas, kas nutiko, tau reikia važiuoti kitą komandą ir tu iškeliauji į Ispaniją, ar ne? Las Palmo Gran Canaria. Šiaip labai graži gamta, labai geras oras visus metus. Ir tikrai gerą sudėtį turėjot. Aš dar šiandien labai greit perbėgau tą visą komandą. Ir Balčirovskis, ir LBC, ir Metas Kostelo ten žaidė. Irgi toks nu, tikrai geras faktas. Galų galia, tu žaidėjai su savo tritaškiais varžovus ten bombarduodavai. Kokią atradai ten aplinką, kokią atradai sudėtį ir kaip pavyko tau greit įsilieti tada į Las Palmo komandą? Tai visų pirma atradau, tai visiškai kitokią kultūrą, visiškai kitokią krepšinį, tą vadinamą tokį greitą, daug negalvojant, bėgt, mest, spaust, vėl bėgt, ta prasme, ne kažkokių daug derinių, kaip mes mėgstam ir lietai žaisti. Ja. Ten viskas buvo visai kitai, bet manau, taip kažkiek laiko reikėjo prisitaikyti, visie kitos krepšinis, kita sistema, kitas supratimas, treneris daug ispaniškai šnekėdavo, taip turėjom vertėjai, viskas suprasdavo, bet nebuvo... Bet iš esmės taimautoje aš įsivaizduoju 9% ispaniškai, ar ne, ten viskas, net vertėjas nespėjo. Ne, pas mus irgi buvo daug komandų, kaip ir sakau, Costello, LBC ir
Šurną ir ten, ta prasme, kitų žaidėjų, kurie irgi nešnekėjo ispaniškai, tai vis tiek treneris, jis pats labai sunkiai šnekėjo angliškai, tai jisai bandydavo, bet jeigu kažkas neaišku, tai asistentai padėdavo, tai sakau, tas krepšinis toks buvo labai smagu pamatyti ir prisitaikyti prie tos kultūros, bet įmant, nu, mūsų lietuvius įmant, nu, kaip bebūt, nesamės kažkokie, nežinau, amerikiečiai žaidėjai viens ant vieno, kur pradėsim kažką daryti, mums kažkokios biškis sistemos reikia ir man tas iš dalies sunku buvo, nes tu vienas varžybas bėgi, meti, viskas gerai pataikai, kitas varžybas tu nepataikai, o sakau, čia gali tu sužaisti derinį ant vieno žaidėjo, ant kito žaidėjo, tam blogesnė diena vėl ant jo sužaisti, o ten tiesiog, kas tą kamulį turės tuo momentu, tai tuo ir baigsis, tai nebūdavo daug minties žaidime, bet vėlgi, sakau, tai pamatyti visą ACB lygį ir kitą kultūrą, Ispanijos tą žaidimą visą, tai buvo labai gera, kaip pasakyti, patirtis. Turbūt. Šurna ten, lietuvių kilmės tas žaidėjas, tu jam buvai pirmas komandos draugas iš Lietuvos, su kurio jis žaidė, ar dabar aš bandau atgaminti, ar yra su jų, jis dar su kažko žaidė. Ko gero, gal bus... Apie Lietuvą neklausinėjo jis ten tavęs. Ta prasme, jis jo tėvas lietuvis... Jis pats kažkiek žodžių mokė lietuviškai, lietuvišką pasatų ir tai taip. Jis mano kambariokas būdavo, tai... O, tai draugas geras. Draugas geras, taip. Tai tiek. Okay. Gerai, tas sezonas Ispanijai, kaip ir pats sakai, toks up and down, ar ne? Vienose rungtynėse užmeti, užžaidi, kitose rungtynėse gali būti ir ta prastesnė serija. Ar buvo vilčių su Las Palmo komanda pratęs sutartį likt dar vieną sezoną Ispanijai? Buvo. Ir ar net nesvarstyti tokio varianto, ar tiesiog kažko kito ieškojai? Tas, nežinau, tas variantas gal atėjo, taip, jie iš pat pradžių pasakė, kad okei, norim, bet mes turim išspręsti su ispanais, nes žinau, kad turi būti 4 ispanai komandai ir jie tuo momentu atleido visus ispanus. Visi išėjo ir sako, pirmą turim juos pasirašyti ir jau vasaros antro pusė ėjo į Liepos gal ten 20 šokį ir paskambino treneris, sako, kad išsiaiškinam su ispanais, ar norėtum. Tai taip norėčiau dėl visos to tie liko kai kurie žaidėjai, dėl pačio oro, dėl sąlygų visų norėjau, bet gimė vaikas, pagalvoja apie tas keliones, išvyksi savaitėm. Čia atrodo Eurolygui daug keliauju, bet ten išvyksi savaitėm. Ten nuolat keliauji, nuolat skraidai, toks, kaip pasakyti, nuolat nuovargi, ta prasme, nu, kaip bebūtų, atrodo ir ilsiesi, bet tie skrydžiai tikrai žiauriai išmuša, nes tavo artimiausia kelionė tavo 3 valandos ir po to dar toliau. Tai ten nėra jokių rungtynių be kelionės lėktuvo? Nėra, net į Tenerife 20 minučių skrydis, tai čia artimiausia būna, bet vis tiek su visais oro uostų keliavimais ir panašiai, tai gaunasi, kad ta kelionė išilgėja. Tai, sakau, tas pagalvojau, viską sudėliau, kad nu, būtų vėl sunku ir, sakau, ir žmoną vaiką palikti pasojų namuose ir išvaryti savaitę, grįž pabūnį kelias dienas vėl išvarytai. Plius tas žaidimas nebuvo tas mano mėgstamiausias, sakau, kaip ir žaidėm tokį, kaip pasakyti, nu, nelabai protinga tas krepšinė. Reikėjo konkretesnio vaidmens. Reikėjo, kažko. Jo, konkretesnio. Ta prasme, aš turėjau vaidmenį tikrai, žaidžiau daug minučių, mane statydavo vėlgi ant svarbiausių žaidėjų gintis ir o tos polime, sakau, turėdavai forsuoti daug metimų savo, tai aš to nebenorėjau, nes, sakau, nuo to ateidavo ir tas visas tokios bangelės, tai gerai, tai blogai ir to nebenorėjau ir kitą variantą pasirinkau. Žalgirį, tą vasarą po tavo pasirodymo su Las Palmu dar toliau dirbo Martinas Šileris. Tai turėjai bent kažkokią viltį į Žalgirį pabandyti sugrįžti jau tą kitą sezoną, ar kažkaip supratai, kad na, jeigu tas specialistas yra komandoj, matyt, duris ten užsidaro? Nežinau, gal per agentą paklausiu, ar sakau, ar bus kažkokių šansų, bet sakau, kaip ir kalbėjau su pačiu treneriu, kaip jis negalėjo tiksliai pasakyti, sakau, viską per aplinkui suko, tai nedėjau didelių vilčių, tai įsikalbėjau su agentu, jis maždaug pakartojo tą patį, kad geriau net neverta manyti. Ieškom kitos komandos, ar ne? Jo, vėlgi, kaip ir sakau, aš galėjau būti toj komandoj, būti ir žiūrėti, kas bus, manęs nieks iš ten nevarė. Ta prasme, aš turėjau kontraktą, aš galėjau būti, bet norėjau žaisti, nes norėjo
jeigu treneris savęs nenori, tai nenori, tai taip, svarbiausia žaisi, tai išvažiavau žaisti. Trevizę nusileidai. Trevizas, Italija, Ispanija yra vienas reikalas, Italija kitas reikalas, ar krepšinio stilistikoje skirtumų daugiau atsirado ir tavo vaidmenį Trevizo komandoje? Taip, tai vėlgi, krepšinis gal panašus į ispanų, bet kitoks, jis gal kažkiek lėtesnis, tų daugiau europiečių žaidėjų, mažiau amerikiečių, nors kaip kuriuose komandose. Ten aš buvau kaip pagrindinis žaidėjas pirktas, tai... Ir galėjai lieti trajakus, jau nuo tavęs labai daug priklausė. Galėjau lieti ir buvo kažkokia sistema, buvo aiškesnė, ta prasme, vėlgi pradėjom žiauriai gerai. Patekom ir į čempionų lygą per atranką, ir į ten tokia taurė vyksta iki sezono, į taurę patekom. Ir... Ta superkopa, ne? Jo. Ir sezoną pradėjom gerai, ir po to vėl atsirado... Vėlgi šitą komandą buvo tokia, kad turim 6-7 žaidėjus ir žaidėm daug varžybų labai, sakau. Šeškaus rotacija tokia. Su Šeškaus rotacija, jo, ir vienu metu pradėjo tų jėgų visiems tikti, dar turėjom ir tokių problemėlių komandų ir, sakau, tokia atsirado dobelį, iš kurios praktiškai kapsėmės iki sezono galo. Ir toks prasidėjo labai sunkus klampų žaidimas ir tiesiog ne taip susiklosti visas sezonas, kaip norėjosi, bet iš kitos pusės Trevizas po daug metų jau sugrįžo iš antro diviziono, pateko į čempionų lygą, pateko į top 16, tai jam buvo didžiulis pasiekimas, ką mums pavyko padaryti, bet į man sezono galą vis tiek nepatekom į play-offus, tai toks buvo nusivylimas, bet jeigu tai paimsi visą sezoną, ką visa organizacija ir žmonės kalbėjo, tai buvo vis tiek daug pasiekta. Ten ir tas miestas krepšinį mylė, ar ne, nuo tų senų laikų gerų pasiekimų? Taip, nuo Trevizo Benetton laikų ir toj pačiai salėje žaidėm ir arena pilna visą laiką būdavo. Tai... Šiškauską Motiejūną gal ten dar prisiminė, ne? Prisimena, tikrai žmonės apdydavo ir sakydavo, Šiškauskas Motiejūnas, ta prasme, visą laiką primindavo, tai smagu labai. Tikrai žmonės ten labai myli krepšinį ir kažkiek panašu į Kauną iš tos pusės. Vėlgi, tavo sezono statistiškai jis nebuvo prastas, tu žaidėjai vėlgi vienas kaip ir komandos lyderių, sakėjai, ir galų gale tas jau ateina etapas, kai jau tikrai tu papildai Kauno Žalgirį, kaip ten sakoma, per trečią vasarą trečias kartas nemeluoja. Tai sakyk, kokios tada vyko kalbos su Kauno Žalgiriu? Tu žinojai, kad Kazys Maksytis jau yra komandoj, kuris buvo su vieno sezono praėjusio pabaigos, tai ar buvo kalba būtent jau su Kaziu Maksvyčiu, jis konkrečiai pasakė, kad taip Tomai, mes tave matom, mums tavęs reiks ir apskritai kokios buvo kalbos tuomet. Gal čia dar buvo vienas iš rinktinės langų vasario mėnesį ir treneris Kazys buvo jau... Čia buvo jo pirmas gal langas net, ar ne? Aš dabar galvoju... Gal antras, o gal ir pirmas, aš nežinau, tais metais vienas ar du buvo. Ir tuo momentu įvyko visas tas prasidėjo karas ir treneris jau tame lange žinojo, kad jau nebegrįš ir prasidėtos visos kalbos, kad galbūt Kazys į Žalgirį eis ir taip toliau ir panašiai. Be abejo, nieks nesitikėjo, kad jau tas įvyks iš karto tą sezoną. Tai man ir kaip labai patiko jo sistema ir man labai norėsi, kad jis ten ateitų į tą Žalgirį. Taip. Ir jau tada einant keliems mėnesiams paaiškėjo, kad jis grįžta ir tikrai džiaugiausi labai dėl to, nes visų pirma džiaugiausi dėl to, kad yra užaugęs irgi kaip ir Kaune nuo viso sporto mokyklos, mes pažįstame jau nuo senai. Ir sakau, jau sezonu einant į pabaigą, jis paskambino tiesiog, kad sako, mano nuomonė, kad aš norėčiau tą matyti komandai. Ir tas, sakau, tikrai nudžiugino ir to laukiau. Tai taip ir įvyko viskas. Rinktinė, ar ne, jau matei, kad Kazys tau, jeigu žaistum jo komando, jis tau duotų kažkokį iškumą, ar ne, jis tau ir konkretų vaidmenį atrastų aikštė, aš taip įsivaizduoju. Taip, nu čia kaip ir visi kalba, kad jis yra trenerių žaidėjas ir jis visiems suranda tą vaidmenį tikrai, tai tu tiesiog turi dirbti, stengtis ir visą laiką kovoti ir treneris tą mato ir visą laiką tau duos šansą. Tai lygiai taip pat kaip ir čia komando, kiekvienas turi šansą kažkokį. Tai jeigu tu jį išnaudoji, turėsi dar vieną ir taip toliau. Tai dėl to smagu ir stengiamas, sakau, nei vienas nenuvilti, kad tų šansų būtų daugiau. Tai
tas 20 metų sutarties pasirašymas yra vienas, bet būtent 22 metais tu sugrįžai Kauno Žalgirį jau į tą komandą, į kėlį, į koją, oficialiuose rungtynėse žaidėjai su Žalgirio apranga po, kiek čia dabar aš galvoju, 7 metų pertraukos. Tai sakyk, buvo kažkokio jaudulio, kad velnės, reikia šito šansų nepaleisti. Bet su Šileru sužaidžiau vienas varžybos LKL. Oficialias, ne? Ja. A, nu tai, nu gerai. Ne, bet taip. Taip, gerai, okei. Okay. Po 5 metų grįžai, bet grįžai rungtynėm, o dabar jau grįžai, kaip sakomas, ilgesniam laikui. Mm-hmm. Tai buvo toks jaudulys, kad, nu, reikia šito šansų nepaleisti. Fuck, nu, nes nežinai, ar vėl tada grįžtum po tokios karas. Ta prasme, buvo ir jis yra dabar ir kiekvieną dieną, kad eit dirbti 100%, 110%, kad trečios šanso turbūt nebus. Čia tavo didžiausia motivacija, aš įsivaizduoju dabar. Taip, didžiausia motivacija ir kad, sakau, eini, varai, stengias ir ne visada viskas išeina. Ta prasme, natūralu matos ir man ta Eurolyga po tiek metų nauja. Ir nėra lengva, bet, sakau, bandai viską atiduoti, kad turėtum dar vieną šansą. Kaip ir sakau, ir prasideda nuo vienų varžybų, kad gauti kitom varžybom šansą, kaip ir kiekvieną treniruotę, kiekvieną dieną, kiekvieną savaitę, kad turėtum šansą ateityje, tai... Mhm. Tai tu sugrįžai į Eurolygą, bet vėl, tu pats labai gerai pasakėjai, ne tai, kad sugrįžai į Eurolygą, tu gal sakyčiau taip, tu debiutavai šitoje Eurolygui, nes tai, kas buvo anksčiau ta Eurolyga, ir pats Kazis yra sakęs, kur jis dirba Eurolygui, tai buvo kitokia Eurolyga. Dabar tu debiutuoji šitoje Eurolygoje. Tas debiutas, tas pirmos rungtynės, Tel Avivo Maccabi, Žalgiris kovoja iki pabaigos, tau sugrįžimas į Eurolygą. Iškart pajutai tą tokį fiziškumo gūsį, kuris užklumpa kiekvieną žaidėją, kuris stoja į kovą su kita tokia fiziška komanda. Tikrai pajutau, nes, sakau, tiem ruošiantis varžybom tas planas, kur kažką atakuoti, kur atrodo kitose komandose, jie atakuosi, tai ir už atakuosi, nebus didelių problemų. Yeah. O čia atakuoji, žiūri, kad jis priešai stavė ir nėra lengva tikrai tas ir greitis. Nu, ta prasme, čia nieko naujo nepasakysiu, kaip ir kiekvienas sako, fiziškumas, greitis, sprendimų skaitimas. Ir... Mhm. Kaip tu pat žiūrėjai tą konkurencinę kovą dėl minučių aikštėje, nes turėjot tikrai, jie dar sezonui neprasidėjus, tikrai buvo aišku, kad gynėjų rotacijų žaidėjų netrūksta, galbūt aukštų grandyje reikia, kad kiekvienas sužaistų maksimaliai, nes nėra tiek daug aukštų ūgių, bet gynėjų rotacija atrodo ir Kynanas, ir Lukas, ir tu esi, yra ir Karolis galų gale, yra tų pasirinkimo žmonių. Kaip tau atrodė, kad na, čia gerokai teks pavargti dėl tų minučių Eurolygoje, ar ne? Tai visiškai normalu yra, manau. Bet kokia komanda, bet kokiam žaidėjui, ne tas, kur ateina žaidėjų, kuris jau žais 30 minučių, eini ir bandai įrodyti. Ta prasme, aš negalvoju apie tą konkurenciją, aš tiesiog žinau, kad einu kiekvieną dieną dirbu, atiduodu viską, ką galiu ir turėsiu šansą. Turės kiekvienas. Ir kiekvienas turi, manau. Mm. Tai ėjau, dariau ir gavau šansą ir stengiausi išnaudoti, kiek įmanoma geriau. Aišku, tu gal po to apsikrauni spaudimų kažkokiu bereikalingu, kad va, dabar davė šansą žaisti, dabar tu turi sužaisti, tu turi mes kažką padaryti, bet laiko einant supranti, kad nesmėčia taškuose pas mus komandoje yra, tu turi duoti tą, ką iš tavęs nori, ko gal kiti negali duoti, duodi kažko ekstra, tai nuo gynybos pradedant reikia žaidėjų, pažaidi žaidėjų, reikia padengti pagrindinį, kokį žmogų dengi pagrindinį, ta prasme. Nuo tokių smulkių detalių pradedi ir stengias, kaip pasakyti, užsirekomenduoti. Mhm. Tai ties tavo atveju ir buvo galima, ar nesupras. Na, gerai, Kynanas, vis tiek jis turi temt komandą, jis labai daug iniciatyvos imas ir polime, bet šalia jo turi būti žmogus, kuris atlieka ir daug to juodo darbo gynyboje. Na, ir visą laiką atrodė, kad na, yra Arnas ir yra Tomas Dimša, kuris reikalui atėjus tikrai perims ten kokį vieną varžovų siautulį, tai tas susitvarkymas su varžovų lyderiais Eurolygoje. Papasakok apie tą darbą gynyboje, nes aš įsivaizduoju, na, tu praktiškai turi ir reaguoti kiekvieną judesį, ir kartais reaguodamas nepasigaut dėl to, nes jis gali atlikti klaidinantį judesį. Mm. Tai koks yra darbas su tais Eurolygos komandų gynėjais? Gali papasakot? Čia nėra kažkokio stebuklingo vaisto ar kažko, ta prasme. Nežinau, atrodo, kad turiu tas kojas, turiu rankas, kur tikrai galiu gintis ir visų pirma, mano Varnas yra vis tiek pirmoje vietoje, kuris kažkokius dengia pagrindinius žaidėjus ir Dovis taip pat gerai ginasi, po to turbūt einu aš ir
Tu savai į trečią vietą nustumi. Ne, ne, nu ta prasme, jeigu mes žiūrint į varžybas po varžybų, kaip vis tiek, nežiniausiai ja. Arnas stato, Dovis pradėdavo starto penkia, ten kokio pagrindinio žaidėjo, dabar situacija, kad aš pradedu, tai čia, sakau, turbūt esam mes, kuriuos reikia tuos stabdyti pagrindinius žaidėjus ir kaip nepasimauti ant kažko, labai sunku turbūt, nežinau, vis tiek, skautingas, tas stipriosios pusės tų žaidėjų, ką galima uždengti, ko neuždengsi praktiškai, tai vėlgi ne visada viskas pavyksta tikrai. Ne, tai tas žaidėjas, kur 20 taškų metų vidurkį, jis tau nulį neįmes. Jis ta prasme vis tiek kažką padarys, bet reikia apriboti. Kuo daugiau apriboti, apsunkinti jo tą žaidimą, kad tie taškai būtų kuo sunkesni, bet sakau, tas ne visada pavyks. Žiūrėk, Tomai, įrašyk savo pažymį vienose rungtynėse dėl savo darbo gynyboje prieš kokį nors žaidėją. Nieks nemėgsta savęs girt, aš žinau, ir čia girt nereikia, bet jeigu taip objektyviai vertinant, prieš kurį žaidėją šiame sezone gindamasis, jau tai, kad nu, tikrai savo užduotis neblogai atliko ir jis ten nesiauti ir panašiai. Yra tokios rungtynės šito sezono Eurolygoje, kad pagalvoji, kad okay, nu, šiandien buvau tvarkingas gynyboj. A, tai manau buvo, gal ne, čia ne kiek mano darbas ar prieš Monaką turbūt Džeimsas buvo, kad varžybas ir pralaimėjom, bet jis buvo praktiškai išjungtas. Mhm. Ir čia vėlgi pradėjo, manau, varžybas Arnas su jo, gal gerai nepamenu. Gali būti. Ir vėlgi Arnas, po to aš didžiąją dalį dengiau ir čia vėlgi negali sakyti, kad mūsų darbas jis ir pats save išsėmė kažkiek iš varžybų, gal to spaudimo gavęs jis pradėjo daugiau nusimetinėti tą kamulį ir nesimdavo ant savęs tos atsakomybės, tai tas varžybas galvojam, kad... Bet irgi yra menas išmušti anksčiau laiko iš rungtynių. Nu, bet vėlgi, sakau, čia atrodo, gali ir gynybą išmušti, gali ir pas žaidėjo save išsimušti, tai jis ir ten pradėjo kamalį mėti, ir techninę gavo, po to keturias pražangas sėdo ant suolo, ir galiausiai jo nebuvo varžybose, bet iš kitos pusės pasijungė po to kobo ir daugiau problemų turėjom, bet tai... Sakau, gal va, buvo tas momentas, dabar šia prieš Baskonę nenoriu prisikalbėti, bet atrodo su Howardu gerai tvarkėmės, kuris savo namo aikštelį visiems po 20 virš taškų mes jį praktiškai išjungėm. Tai, bet čia sakau, čia ne apie save kalbant, čia visos komandinis darbas ir sakau, ne aš su juo asmeniškai pradėdavau, ne ar kažkas kitas, tai vienas kitą pakeisdami stengiamės išimti į žaidimą ir tas pavykdavo. Kiek tavo pačiam asmeniškai buvo svarbios tos rungtynės Villeurbanne, kai kai įmetė 21 tašką, pataikė 5 tritaškius, jeigu aš dabar gerai pamenu. Kiek jos buvo tavo svarbios, kad tu supratai, gerai, nu, aš galiu ir pataikyti, galiu ir įmes, ir jeigu reikalas yra, galiu ir būti rezultatyviausias komandos žaidėjas, tai kiek tau pačiam į priekį žiūrint, tai buvo svarbu, kad va, turėjau tokias rungtynės, žinau, ką galiu ir galiu toliau į priekį varyti. Tai buvo tikrai svarbus, nes sakau, tas vėlgi sezono pradžia atrodo geresnė, po to buvo momentas, kad ten nežaisdavo ar po kelias minutės ir ten, atsimenu, ir tada su rytų varžybos buvo, kur ten tik kelias sekundės išbėgo, atrodė, kad kažkokie gal treneris nebe taip pasitikė. Ir... Tada pradedi mąstyti, ar ne, įsijungia mąstymas? Taip, tai normalu visiškai, tai pradedi mąstyti, kad nublemba, gal negaliu tikrai, gal kažko nesuprantu, nemoku, nepadarau, tai... Ir tas sakau, ir aš vėliai išėjau ir irgi pradėjau negerai nuo gynybos, atrodė, sakau, ir per interviu sakiau, kad atrodė, kad iš karto prisidirbau ir nebeturėsiu šansų, bet po to pavyko prasilaužti, mes tos kelis taškus ir po to toks atrodė, pulema, gal visai čia gerai jaučiuosi, dar gavau tų šansų, aišku, mane gal netaip koncentravosi, nesitikėjo iš manęs ir tu turėjau galimybių tų įsimesmetimų, tiesiog pavyko viską susimesti ir... Taip susidėliojo viską. Kinanas patyrė traumą, dvikovai su Stambulo Fenerbahčia. Tada, aišku, visi suprato, kad Žalgiriui tikrai reiks papildymo, gynėjų grandy, bet, aišku, daug žmonių pradėjo mąstyti ir, aišku, čia treneriai pradėjo mąstyti, kaip dar pergrupuoti tuos žaidėjus, kuriuos dabar turim komandoje, kaip persatyti, kad, nu, komanda kuo greičiau nesubirėtų, nes visi supranta, pakeist MVP kalibru žaidusio Kinano, na, joks naujas žaidėjas jo nepakeis. Tai va. Ar tada ir iš karto po tų rungtynių kažkada galbūt ne kitą dieną, gal po kelių dienų ir buvo pokalbis su Kaziu Maksvyčiu, Tomai, nu, mums reiks tavęs daugiau į žaidėjo pozicijoje, tau reiks daugiau ball handling, įves kamuolį į žaidimą, pasukti pick and roll'ą derinį, ar buvo kažkoks toks atskiras pokalbis su treneriu ir tavim? Ne, su treneriu gal nebuvo, bet vis tiek asistentai daug padeda ir sako, nu, jau dabar
šiaip tekdavo pirmų loštą, pirmų numerių, tai dabar, sako, jau ruoškis, jau dabar tik pirmų žaisi, nu, nes nėra ką daryti. Jo. Tai, okei. Okay. Okay. Kodėlgi ne, ne? Iš pradžių tikrai tas buvo blemba. Nu, siek, kaip jau būtų, nesu aš tas pirmas numeris ir tas blemba, kaip čia dabar bus, bet tai než tos varžybos ir su kiekvienom darai klaidų, iš jų mokais ir per kiekvienas jau matai, kad vis geriau ir geriau jauties. Taip, aš dar daug gal nesukuriu kitiem žaidėjom, bet žiūrint į kitas komandas irgi, jie mato, kad Žalgiris neturi žaidėjo, dabar spausim visas varžybas, tai nėra paprasta ir tą kamuolį persivaryti iš pradžio. Tai dabar, sakau, tas su kiekvienom varžybom atrodo vis lengviau, jau įgau, kaip pasakyti, to pasitikėjimą, žinau, kad jau taip manęs paprastai neužspaus ir nežinau, sakau, mokausi ir stengiuosi tą padaryti kuo geriau, bet, sakau, nėra paprasta. Plius Eurolyga, viena išeiti LKL žaisi žaidėjų, kita išeiti Eurolygų žaisi žaidėjų. Tai be viso to, kad tave dar spaudžia, pats dar dažniausiai turi spausti kažką, tai tas jėgų tu atiduodi labai daug ir kartais jau sunku būna, bet... Va, aš to norėjau ir paklausti, nes aš pradedu galvoti, nu, dabar aš taip savai įsivaizduoju, dirbant kažkokį darbą ofise, tu dirbi kažką, prie ko esi pripratęs ir savo ofiso karjerą, ir tau staiga dar liepia, nu, po 20 minučių šito darbo, tai dar tu pamink dviratį labai greit ir grįžk prie to atgal. Tai čia kažkas su tavim irgi yra, tu prasme, tu dabar turi valdyti komandą, valdyti ir dar grįžk prie svarbių užduočių gynyboj, tai... Ar tu kartais gal pajauti, kad gal ir metimas kartais nukenčia, ar ne, gal kojos greičiau pavarksa, tada susidėlioja jos prašiau, ar būna tokių, na, jau reikalų aikštėje, kai tu pajauti, kad, nu, čia jau dirbi papildomą krūvį. Ne, tai būna visų pirma, tave spaudžia nuo galinės linijos ir tada tu turi spausti atgal. tai vienareišmiškai tas tavo, kaip pasakyti, būna 5 minučių atkarpa iš tų 5, kur žaisim antrų numerį, kur tau nereikia išsivarinėti kamuolio. Gali gynybai daugiau atiduoti, po to tas, atrodo, 5 minutės kokias išbėgiosi be problemų. Yeah. O dabar tos iš 5, 2.5 pasidaro, kad tu turi spausti ir tave spaudžia. Tai... Okay. O pavyzdžiui, gerai, kalbant apie tą spaudimą, iškrito Isaiah Tayloras, trūksta ball handlerių Žalgirį dar labiau dabar, kai nėra ir Kynamo, yra Isaiah Taylor'o. Buvo 4 rungtynių serija, nuostabių pergalių serija iš Kauno Žalgirio, net ir neturint į rotaciją dar sveiko, labiau įvilkto Isaiah Taylor'o. Kada pajautėt, kad varžovai, okay, jau pradeda jūs dar labiau spausti, nes užčiapė, kad va dabar Žalgiris gal yra pažeidžiamiausias, kai trūksta tų dar kelių kamuolį galinčių persivaryti žaidėjų, tai nuo kurių rungtynių tas sunkumas jau visiškai pasijautė? Ar čia buvo tas Panathinaikos rungtynės, ta antra pusė? Aš nepasakyčiau, čia vėlgi nuo komandų priklauso. Yra tos komandos, kur turi su kuo spausti, kitos, kur neturi. Tai natūralu, prieš Milaną žaidėm neturi Pangos, o irgi neturėjo žaidėjų jie nespaudyti. Žaidi prieš Virtus, o Teodosičius nuo tavęs nespaus. Ten, ta prasme, taip komandos susidėliodavo, kad atėjo Panathinaikos, lyg pamatė, kad nėra kam kamuolį persivaryti, galvoja, pradėsiu dusinti visus. Tai tas įvyko, bet vėlgi, man, jeigu tas toks kaip ir lūžis biški, kaip Virtuose atrodo kontroliavom, varžybas Milane kontroliavom ir staiga viskas apsivertė, kai jie pradėjo spausti, tai manau, nuo to gal kažkiek irgi prasidėjo, kad komandos... Ai, Milanegi galų galia tas ketvirtas kelnys. Jo, tai gal nuo tada pradėjo, pamatė komandos, kad reikia van juos dusinti, nes turi kažkiek problemų, tai ir matėm, vėlgi, po to Efesas žaidžiam, Efesas žaižių komandai jie labai gintis nenori, bet irgi įdėjo tų ekstra pastangų, bandė irgi spausimus. Tai žodžiu, dabar kas kart, kai ruošitės varžovams Eurolygoj, jūs esate ir nusidėję, kad jūs spaus, kad jums reiks tą spaudimą išgyventi, ar ne? Kad tai yra dar viena ta papildoma užduotis, jeigu sezono pradžioj prastos pradžios būdavo problema, tai dabar yra tas varžovų spaudimas ir kaip su juo sutvarkyti, neprarandant kuo daugiau jėgų, ar ne? Nu, tai... Ta prasme, tu nesiraši, kad tavęs spaus, tu tiesiog žinai, kad normalu būna ir Kinanui tas pats, ir kitiems žaidėjams, jos irgi spaudžia, bet jos netaip nežino, kad iš jų taip lengvai neišmuši, kad jų negali prašokinėti, nes tave nubaus, o mus tokius, kaip pasakyti, netikrus žaidėjus, aišku, bando išmušti, nežino, net jeigu tu jį apies iš karto nebandysi kažką forsuoti, nes turi gal kažkiek sustabdyti komandą, į kažkokį derinį įeiti, tai... Mhm.
Kiek tau šitoj komandoj, jūs dar artėjant prie mūsų insiderių klausimų, beje, tikrai čia galim su tomu užsišnekėti gerų temų palėtėm. Kiek tu šitoj komandoj dabar jau, kai įsibėgėjai Eurolygoje, kai tu esi tvirtas rotacijos žaidėjas, niekas tau tų minučių dabar staiga kažkodėl nesumažins, tu labai svarbi komandos dalis. Kiek tau šitoj komandoj ir polime leidžia Kazys improvizuoti, nu tarkim, mes matom, kartais tu tą plačiai išikiuoji komandą ir bandai sužaist, pavyzdžiui, po switcho prieš varžovo aukštą ūgį, tai kiek tu pats jauti, kad turi šitoj komandoj galimybių paimprovizuoti, nebūtinai atakos laiko pabaigoje, kai jau tikrai kažką turi daryti, bet apskritai kalbu apie improvizaciją. Tai ta prasme, tikrai tų galimybių yra, bet vėlgi, kai ruošiamės varžybom, tie visi mismečiai ir išnaudojimas, kai tu turi didelį prieš save, vadinas kažkur mūsų didelis ir aš mažą likęs. Pirma jo ieškai, pirma mūsų opcija turbūt yra išnaudoti kitą dalyką. O jeigu jau tas shot clockas ir reikia žaisti, tai ta prasme, visi turi tą galimybę tą padaryti, tai sakau, jaučiuosi, kad tikrai yra kada, bet irgi įmant nuo varžybų pradžios tu negali to, kai Kynanas jis galėdavo ir jisai sugebėdavo tą daryti, aš toks manau, kad stengiuosi labiau kažkiek surikiuoti tą komandą, kad nemanau, kad mano rankos yra dabar pradėti ten nuo pirmų minučių imtis kažkokio, nežinau, viens ant vieno pradėti žaisti, nes turim pradėjom varžybą su Įgiu, geriau žais ant jo, nes žinom, kad jis vienas ant vienas stipresnis žaidėjas, tai turim Rolandą ant pausto, tai turim jį išnaudoti, tai tikrai tų yra galimybių, bet reikia atsirinkti tą laiką, kada tą reikia daryti. Mhm. Čia dar pabaiga. Isaiah Tayloras grįš į rikiuotę. Ir tada, taip teoriškai žvelgiant į viską, tu turėtum labiau grįžti į savo tą mėgiamą, į savo įprastą antro numerio poziciją, ar ne? Bet jeigu reikalas paustų, jeigu reikėtų, ar matai save iki pat sezono galo vadovaujant komandos atakom, žaidžiant į žaidėjų, ar tau iš esmės pripratus prie tokio vaidmens, tau su tuo viskas yra tvarko ir ar tau patinka tai? Jo, aš sakau, jau dabar su kiekvieną dieną jaučiuosi vis geriau, nesakau, kad dabar viskas tik lengvės toliau, ta prasme vis tiek bus sunku, bet... Toliau bus vienodai sunku. Toliau bus vienodai sunku, bet aš jau jaučiuosi užtikrinčiau, patogiau ir man jau anksčiau sakydavau, plema, nu, erzina kažkiek. Sunkus gyvenimas. Sunkus gyvenimas, bet dabar jau kažkaip gerai jaučiuosi, visai tikrai neblogai, bet sakau... Gal tu tikrai nu, galimybių prarandu kažkur ten, kai anksčiau antrų žaisdavai išbėgti iš stagerio ir išsimes metimą, dabar tu žiūri ant ko padaryti, kad kažkas kitas išbėgtų, tai nėra taip paprasta ir sakau dabar, apmažėjo tas... Sakau, stageriukų pasilgai. Stageriukų pasilgau, jo. Bet... ne, ir tiesiog, kai visiek žaidėjas kitas komandai kažkur įsiveržia, tu stovi kažkur lauki to metimo, žinai, gauni, o dabar esi tas, kuris... tą turi padaryti kitiem, tai viskas yra normalu. Tai. Mhm. Gerai, Tomai, pirma dalis baigėsi, mes artėjom dabar prie insiderių klausimų. Mėlėjai, aš tik dar kartelį noriu priminti, kad jeigu jūs esate Žalgiris insider prenumeratorius, būtent ir galite užduoti mūsų pašnekovams klausimus ir mes insideryje turime ne tik tokius Žalgiris on air podcastus su mūsų žalgiriečiais ar treneriais, bet turime ir Žalgirio tinklaladės su mūsų trenerių štabo atstovais, kuriuose aptariam komandos aktualijas, aišku, kalbinam ir kitų Eurolygos komandų buvusių žalgiriečius, taigi ir aišku, jūs galite užduoti klausimus ir laimėti mūsų prizus. Šiandien mūsų partneriai iš AutoJutos yra įsteigę gertuvę, kepurėlę su Tomo parašu ir aišku, dar žalgirishop.lt yra paruošę laisvalaikio marškinėlius. Gerai, aš matau, kad mes turime labai daug klausimų iš mūsų insiderių, tai nieko nelaukdami, Tomai, ir važiuokim, klausimų bus daug. Kai kur tikrai galima trumpiau, kai kur, jeigu gali, kažką papasakok mūsų insideriams. Taigi ir pradėkim. Evaldas klausė, koks, Tomai, yra tavo įsimintiniausias žaidimo epizodas pirmajame sezone Žalgirio pagrindiniai komandai? Tai čia aš įsivaizduoju dar su Šarūnu Jasikevičium, kai jis dar buvo žaidėjas aikštai. Top Sport – pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport – kazino losimo automatai. Top Sport – ruletė. Top Sport – stalo losimai. Top Sport – lažybos. Top Sport. Dalyvaudamas azardiniuose losimuose gali prarasti ne tik pinigus.